Labas magiški lietuviai, aš esu iliuzionistas Rokas Bernatonis ir šiandien Lietuvos valstybės atkūrimo dienos proga aš nusprendžiau naudodamasis kortom nupiešti paveikslą. Naudosiu kortas ir savo ranką. Tai atrodys maždaug taip. Taigi nieko nelaukęs, pradedu. Tai taip, viskas, 1000 kortų yra čia, tai užtruko padaryti maždaug 2,5 valandos, tikrai neblogas, manau, rezultatas, tai sveikinu tave su gimtadieniu Lietuva ir jūs visi, kurie žiūrit, nepamirškit pasubskraibinti šitą mano kanalą, nes aš jį susikūriau labai neseniai, o aš jums visiems linkiu geros dienos ir žiūrėkit, ką padarysiu su šitą paveikslą.